Team match, let's go. Aš šiaip per manevras kurva buvo. Nu, what the fuck? Kas per nesąmonį? What? Kurva, kempūra ant kampuko. Koks tuo cirkas. Ai, na. Du kilui. Nesuprantu, nahui. Kurva. Nu kurva, jung tą pick and fire, debilė, blėdė.
of the match is over. The red team is killing. Oh, jau mes taip pat taip prapisom. Sveikas, jaunukai. Ir kada, ir klaunada, kurva. Nu, kurva. Neina, nahui, taip prasteda nebuvo sužaidęs, kurva turbūt. Oi, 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 oi. Eit, kurva, kokį gangėjimą. Neįsiu, neįsiu, neįsiu. Team match. Let's go. The blue team has scored for the first time. Mark the location. Блять-то. Nu, kurva, jau pats užlindęs buvo ir vis tiek po štabino kulką kažkokia kurva nesąmonina. A, viena kulka, kurio iššovė. Piu, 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 piu.
dabar buvo neblogai. Žu. Man 5 duočiau. Klausau jūsų. Kam man? Ne, ne. Sveikas. Vočiu, dar eisiu skrimsus. Ne, skrimsus varysiu. A, na, aišku, tada. Nu, jo, viskas tvarko, davai. Oi, oi. Oi, oi. Nu, bandom atsikvėpti čia dar. Kviečiu spėti. Pabūzenkas lėnis, čia ko daugiau kitų būti įmesti. Aha, aš už jo buvau, kurva. Aš čia dabar iš nugrūščių atėjau. Vedinį, kai jie banė.
You're about to win. The red team doesn't have a lot of time left. Killing spree for the blue team. Blue team victory. O, iš karto, visai kitai. Gerai, mes trumpą tokio kelią, kebra, tuoj, čiuk, čiuk. Kol kas paliai lentelės visas dailės, blėt, turim divaidus, N18 Fun, Fantastic Four, Koldūnai, New World Order, WWE, Ghost of Mercy, NVO Academy, 1 Million Esport, Two Team 69 eSport, tai čia antroji komanda, aš taip suprantu. Pain and Glory, Team Unity, True Terror ir mūsų N18 komanda eSportu buvo tik iki čia užimta, tai kodėl Glory 13 slote turėtų sėdėti. Čia dar kita komanda glorių. Ok. Ir čia pabaigoje turėtų būti plius minus daugiau už sienietiškos komandos. Pavyzdžiui, šitą 21 slotę ST. Kas čia? NFIQ, blėt. Žodžiu. Taip. Temuri komanda kažkokia. Negaliu dar hebryti, aš jums atidaryti, rodyti. Sveikas politikas, sveiks Drakula. O tai vierchas nedaro streamiuko. Aišku, reikės pabaigų nematysim. Lėkiu, aš padūmysiu ant greičio ir tuoj pasimatysim Erangeliją.
Na, ką manau, galima atidengti. Jau buvo viena. Pralėksim greitai pažiūrėti. Paspektaitlas, aišku, niekas. Taigi. Taip atrodo. Devaitai, fanai. Kas čia buvo, palauk. Fantastic Four. Čia jie buvo kažkokia tokia komanda prieš tai, garantuotai. Koldai, koldūnai, NVO, WWE, čia G3 miksuota komanda, NVO kita komanda, One Million, čia kažkaip pasisklaidę. Šiam 9, Glory, Unity, PT, mūsų komanda, laukim tik viršinyko. Čia užsieniečių, Navino Glorių komanda, užsieniečių. Taip. Bam, bam, bam. Labas rytas. Zdarau. Checking. I won my last match. Man atrodo, ir ant to kampuko užšokti ant pačio viršų. Nespėsiu, kurva. Labas, mažulė. Ką jūs čia prisipirkė rusko? Prisipirkė manęs. Sveikas dar kartą. Šlaičio liukio. Jo, čia bus daug tim. Kas čia per akciją, atrakciją iš krepštykę nuo 18 iš Sosnovskijas, kurva? Vyrai, gerai, užsieniečio, tai. Ai, nu jo. NVO į nuovą. Kurva. Ten link tilto dar, man atrodo, tima eina. O tai slyblės įmam už nugaros liko aukštai. Jo. Gali būti atsklytą darbą. Gal ten tiegiu. Unity? Prie to, kad Unity būna, jo. Nieko nematyti. Šiaigi nematau. Leidžiasi barakos. Tai tiksliai. Viena. Bet viena, what the fuck. Ant stogo. Vienas čiūsia, viena komanda. Kailainai pastavėt, kailainai vien. Viens ant stogo lasto, viens ant kailainio. Aš barakose, nes aš mane atmetė. Jis mane vienas turėtų būti. Kas per nesąmonį? Kas tu iš... Nu, už sienos buvau, kurva.
kulkus pasivijau, kaip visada čia kurvų. Kai sliplėsai padėt. Esi tu jau. Nes lyplėsas turėjo būti prie manęs pagal idėją leisti į tą bakužę kartu. Ne atmeti, o ne? Tiesiog atmeti. Ten tam barakė pirmam yra. Watch out! Siena. Mark the location. Watch out! Ten lakstė. Jo, bet čia tik tai du, man atrodo, kad reikia įsikišti. Šito jinai į savo spotapus. Šiaip jie dviesi negalėjo būt. Turė daugiau būt. Gal kompaundai? Paminėjai daug. Šiaip pareina netoli. Aš čia žinau, lėkštės pražiūrės. Watch out! Aišku. Watch out. Bet tai ten, kur Vaidus buvo. Irgi dar yra, ne? Jie neparių. Reiktų greitai nusipušim, kol neatėjo. Čia, viens perėjo. Watch out. Tai jis tik viens pas tave, ne? Jo, kol kas vieną girdžiu. Jeigu jie išbėgs į openą, aš nusimsiu. Aš turiu neįdų, kad nežinau. Einu, na, nusiverčia, dėl tamo gražiuk. Klek. Jis čia jau, čia jau. Leda ranta. Einu, na, čia jau dviesi. Aš neįdų nautarį šantinas. Nu, toks ir kas seniai buvo. O to tokį balsį. O baigsi, nežinau, ką be pasakyti. Jeigu dar biškį lūpas pavažiuot, kur čia galėtų sėdėtam pagyti. O tai kuris sėdingo? Čia man užkrydino, kur yra tas... Tas... Kur yra Austo Fantas. Kaip yra starting game. Lūtas, ką te nori? Mm-hmm.
Nu, Liusė, dabar turėsi imti viens šitieną, kurio. Tai jau. Lukenko, ką tu gyro žaidė? Patras man ko. Tipo, to paaiškiai. TPP naus kaupas, tipo, sensitivis. Ant kelių šimtų. Nežinau. Palauk. 2, 3, 5. Ne, čia tas 2, 6, 8. Aš žaidžiau 200, nu 2-5 kelių, 2-5-5 matau, dabar šiandien perėjau 400. Neblogas šuolis. No. Tai po, kaip ir prasus žaidžiu. Pas juos dar yra pačiam telefone, kad sensitivity susikėlė jį. Ne, dar ten biškai pasikėlės. Tai iš karto 400 perėjau. Tai bus prieina, tai viskas į vieną tašką, bet iš šiandien bus per greitį man. Čia nebus kur, vėl naitas per užsipėt. Užsipolės, nu. O, pavažinėjai, tundžiai. Ten tie kurvos išlikė iš tas nausvos. Sakai? Jo, jo. Nes nuo galo varlykė. Nesakai, o medutis. Žiek, o, tai žiek, jo. Aš jau žinu vidurus, matau pasakysiu. Esi dabar ant vidurio tilto turėtų. Yra, yra, yra. Dar vieną. Dar vieną. Daugiau galia jie. Ai ne, yra, yra, bagės prie butiukų balto. Gali tuo šonu pabandyti. Nu. Nematyt čia. Bandyk vaizdyti, kiek įbėti. Lip, nu, kur aukas, nelip. Ir bandžiau to pabandyti, slip. Nemok, aš taip pavariu. Galėt. Ten smokai. Galėt, šaudu. Čia į tave šaudė. Ne, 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 jį. O tu praskrido, netyčia. Nu, ne, negarbiškai. Jau čia anuoj pusė, man reikia anuoj pusė geriau. Parodis, kaip atrodo, kiek ne. Tai šok per turėklą per apačią, dabar kai dar praeisi. Žinai, parodis, man kaip atrodo, kiek ne. Tai šitas, tai dabar parodis. Ar ten priekinė čiūvai buvo? Taip. Kur? Man pasirodė. Kur tu? Jau čia apie mane žino, kur. Taip. Normaliai. Girdėjau, gal ne, taip toli yra. Jau čia kažkur slipa, ne ten. Nepatinka, ketinė? O? Kur, nulips kairiai pusė į apačią, jie šaudė į vidų. Jo, ir tau, jie atnešk, jie atnešk, jie atnešk. Gaidins tai dabar. Jo, jo. Andrėkus, tau, mano bagu.
Kur dabar eiti? Man atrodo, vis per aną tiltą. Tie tik dviesi liko, man atrodo, ne, jau du nusėmė. Į kairę važiuoju. Ir dar chatuose vienšiuvas. Dešinė tai visa užimta bus pusė, nebent kairę gali bandyti šitą kalną žaisti. Raudonai va šitoj chatui čiuvas. Aš pirma ant ten reikės jau. Čia dar gali bandyti šitą garažą įvažiuot. Ant žalio. Ir tada čia yra dobė, vėliau, kažką tokio bandyti. Atsiprašau.
Tai jau bandys pavaryti iki garažo, kažkokio atveju. Taip pat kiekvėsit. Nepaimtų man to. Sarbybės man reikia dabar įrūdų pėkti. Čia nebus. Čia ir į kurvą. Nu ir parodžiu, kaip tu nafį man pataikė į kurvą. Kumėlis. Pešuotai pusų, nu cirkas kurva. Nu kas per nesąmonė, kurva. Nahui. Audi, kurva, šikna pataikė į galvą. Samulių muziejus, nahui, cirkas, kurva. Įvinam čia paglyčiną, turėjo čia būti prieko. Nu, davai. I need a weapon. Granėtas su keptuvė, bam, bam, tenisą žaidžiu, kurva. Granėtų tenisas. Help! A? O, što, pat, palikė. Kurva. Ne, aš nesuprantu. Pas juos treti šarvai, pas mus treti šarvai, jie pataiko dvi kulkas, kurva, aš sukrentu nahui. Ta paleidau, kurva, iš nugarų sarsilą. Pirmas sušaudė į mane, paskui durys. Kas per kuinė?
dabar? Tai kas per nesąmonį, kurba. Dvi kulkas, kur šauna, kurvai nuima. Net nematė, kur manęs vis tiek pataikė kažkoks cirkas. Ne, kurva. Ну кайф, курва, две полки.
Watch out. Ай, кто нахуй, кого, курва. Ну, док свой закатем нахуй, на лагин некогда. Sveikas, Einiki, Double Seven, jo, sveikas ir tau, varau parūkyti ir tuoj būsim.
Nu. Bėgų praktiškai visi, da kažkas išės sugebėjo. Taigi, jau žatymą, kuo atlėpus pas mus. Sikrės į ko jas paskui tekantį. Stipriai. Kur stiplėsi jūs? O, rado. Stiplėsai. O girdi torpedą, blėdį. Nu. A tu kurvas vaimas jis tu žaidė ar su VPN'u, blėdį? Ai, na nachui. Ką atsakėjai? Sakiau, ai, na nachui. Tai aš pasidarė, kad man geriau regint. Kaip suprast, geriau regintų? Kurva, čitas, na. Ne, galėsiu parodyti tau. Nedaug, kad žino šitą bairį, bet galima. Dar niekas nebuvo šokę, tik tai jūsų mums. Ne? Panašu. Tiesiog per tavo device'ą, ne? Per pačio planšetis ar telefono nustatymus gali pasidaryti po didesnį hitmarką, tai geriau vėlėginus, kaip pataikyti. What? Toks bairis ir nedaug kas žinu. Na, čia man atrodo, kas pats kaip dviračio sėdynę žemiau pasiek. Nusileidė, tai greičiau važiuoju. Ne, nu galėsiu parodyti. Va čia, kad plasdo, na, čia užmigdėlė, atrodo, kad tai jūros, na. Užuolaidas vėjas kelieną, ne? Tuščiai. Bet dabar šitą miramarį irgi degalinį sveikia, ne? Nežinau. Neturiu žalio supratimo, kaip reikalus.
MG subinys kažkam reikia. Trejetų, šešetų. Tas MG nėra. Šešetų paliko. Trejetų paimčiau. Aš atiduotų trejetą, gavai šešetus. Čia aštuonetas dar mėtosi, kam reikia. Subinę rado aš. Pylos tarp. Ketvertų reikės dar kam. I got supplies. I got supplies. Tai aš trečią išmetu tau duos Aurimas. Kas skaro paimčiau ir arba imk. Aš irgi. Ir antrą vestą. Aš bliūdelį antrą. Bliūdelis antras buvo čia. Ir šalia kita mangarė buvo vestas. Kaip man tos kaupo? Tu čia privažiavai? Tu išmet. Daug tą ketvirtą tada. Aš be skaupo nebūsiu, kur nupis paskui. Mane iki garažą galėjai pamest. Ir tada dekalinė čia nėra jausis. Tai čia nebėra šopą? Šopas vidui, tada kažkur gal yra. Atidarytas jau garažas. Jau galėtumėt pralėkti, o mane mašiną atvers. Tai ką tu kurvo nulėki ten, žino, kur tau ten reikia? Ten prie tų angarų. Čia va, čia va, atversta mašina. Atrodo, nėra kur. Čia. Watch out. Kurona čia lyrukų. Va. Tu na, čia esi skraidęs normaliai. Kai tu čia atversi dabar po sėsti po. Blėt, žinokit, ir aš mažinu prapasiu. Mark the vehicle. Ei. Ten akmens prakyvau. Baugina čia, na, kai tavo mašina, kurva. Nusimt tą jobiną skiną. Negaliu aš nuimt, ten nebent kukas gali pakeisti tik tais. Hehehehe. Perkėlė pėstą.
sėsk, na, kai važiuojam. Kur viršininkas išėjo? Nubėgo tolyn. Sėsk, kai lines, nu. Važiuokit, aš čia susirasiu pakaliukus. Veteranas panaikintas. Tai šliplės irgi reik paimti, ne? Muštelk į reikės biškelį. Jis ant akmens. Kas čia yra? Nebein mašinų iš mūsų. Su visą žaidimą kažkas, bled. It's beer turn. Get me a koozie. Kažkas reik važinėti atsakingiau. Benzonulis, kurva, už pisa, blėk. Aš turiu gę skeną, im. Aš irgi turiu. Aš turiu. Mūsų planas, kurio gal per dešinę daugiau mums reikia pis nachui. Jo, labiau kairiai sakytų. Nu, tai yra per kairę. Ne taip pasakiau. Va, čia pita bus vienas. Jis taip pakeistas, matau. Nėra benzo, bet užsipildys. Alex, kai lines the jeepą. Kaupus išdalintų, nachui, šeštas, ketvirtas ir emkis subiniai pas mane. Nu, nachui, dar bagė atėčiau. Atsibugina. Vairau, aš iki šio po manim, ką reikia nusipirkti. Aš irgi jaučiu varėti. Šiaip bibės yra. Yra žmonių tonai? Kol kas nieko nebūtų. Aš žinau. Eina, na. O, kurva, jau toliau čia mėsime. Kas tau buvo lūkutį čia? Su savo medį, kur? Čia gerai taip visai. Čia gerai turi. Kaukai,
ir nekoins. Ai, ne, daug ką iškis, išmetau. Bronkikė, aukšta. Nu, kuro vėl įmėdė pasauną. Bet tu mane turi atverst. Pasi kokią nesąmonę tu nu. Į Monkės kalnus numeti. Čia aš jau galėtų nepavadžiu. Ar čia pasivadėgau? Ten prie Čumačeros buvo mašinų. Čumačero yra mašinų, galit pasimt. Pizė jau rūksta. Jau bagis rūksta. Pizda čia, man. Liekam nusisegę. Būčiau prisipuojęs, bet ar esi jau įlipti mašiną. Ai, bus gerai. Tas bagis tada rūksta. Man svarbu ant kalno. Ten matau lazerį. Bet ten gal spauna? Važiuoju, aš kažkur kalną pasiimčiau. Nu eik tu nachui. Ko šia per bybis po mašinu? Lukai važiuodamas mane atvers dabar nachui. Tu nelabai galiu to atrengtas, kur niekas nevairuoja. Lygioj vietoj, kur apsivertė į mašiną. Vajam kutį guli nachui. I got supplies. Antišarvai, endas, karlikas. Ne, hei, nu čia atverstai. Mašinas nelabai atsiverčia čia. Kaip dėl paruočiu. Štai benzo nebeturi, čia sakyti, iš kur buvo dar tų mašinų. Turi benzo. Čia spotas daibės. Le, jo, gal užvažiuosiu. Jau nedavažiuosiu, nu. Mane šaudau, nu. Nu, iš kur? Ten. Iš... Ai, ten nuo kato. Jo. Lėk į mašiną, bagis važiuoja. Vat nachui, per kalną. Tender fighting. Jo, kurva, chujelinė yra, blei. Bet blei, visi mane žiūrė. Čia buvo, gal bus arba divaidai kokie. Divaidai kažkur ką tik fightina. Tu turi benzos. Turi, sakiau, kad turiu. Jo, čia divaidai bus. Čia ta M-ka yra. Guriu ar kokia. Ekek, į kalną kuriu. Tai paimsi mane pakulinės, aš man keisda. Ir lėgu, ir plus neturiu. Man atrodo, nieko nebuvo, galim ten pažiūrėti. Jau, bet aš mašinus netraškiškom bėgu, apšie. Tik įsakėjai, bagi turi. Atsprūkstas, mano bagi. Aš nieko nesakiau. Na, mes mirsim nuo zonos. Ei, ką mano džipiščiai. Tai ten buvo busas, nu, čia mačerai kažkur. Tai per daug čia mano yra čia pasiliegant. Labas vakaras. Iš kur? Nežinau. Ano daug benzo pats. Nemačiau. Ten kažkur priekį ant kalnų jaučiu yra. Labai daug mašinų rotuoja. Jum iš nugaros atvažiuos. Watch out! Pavažiuoja mašina. Kur tu bėgi, tai atbėg pas mane, aš bendro tu sipu nevažiuoju. Džipą turiu čia, džipą turiu. O davai. Jeigu neįsimokinti dabar. Aš tai čia net vienu užvažiuoju. Eina, nakui, davainai. Visai iš kitur, ne. Damušu, iš ten mane kažkur dar šaudė. Kitas lovas mūsų. Vieną damušiau, kitas lovas. O kelškis mūsų žuolį.
Ne, tu pažiūrėk, kur mes esam. Aš pabėgau jau, žinok. Aš bent žiūrėjau, neturiu nieko. Bet čia 10 sekundžių, kur mane. Paskutinis gyvos. Kur dabar važiuosim, per kairę? Lėt, aš čia zoną turėjau ant akmenų ant žiūrų. Jį dabar reikia išteikti. Lėš ant kalnus tą mašiną, užvažiuosiu niekaip. Pabandyk, kas mane gali. Sekundė daug. Varom. Kur aš čia kurą važiavau, dabar neįsiu. Kairė, kurva bagis parvažiuoja. Ne kairė, dešinė. Pizda, čia man bus. Skalenai, paim. Kur? Šok, aš neturiu gyvybių visiškai. Pizda. Nu tai aš viskas, mirsiu. Važiuok. Tai taip, dar nevinioja. Kas čia per gėjimas, aš neįtaliu. Ženiai, važiuosiu to. Bėga, kurva, tėvai. Tu nacho šmirštų, bet. Aš nesuprantu. Atšliaušiu, lūpės. Atšliaušiu, aš neturiu gyvybės. Jo, nelys. Penkis kartus gal su bagiu apsiverčiau. Nu tai paėmiau vieną mašiną, pist ant stovų, paėmiau kitą mašiną. Patys, kad žinu, žemtos kur. Lėtai važiavau, kuro vis tiek pist į kuro. Ten buvo, pirmai buvo. Įmu šaudė, kur maištą. Jo, privažiavo, ką tik dar ten. Privažiavo dar. Per dešinę gal bandyti šitą žarną, kaip bus. Priekį turim čiuvo. Watch out! Čia. Tuoj šaudės. Čia kažkur klaus buvo. Nepamirškit ten, kad yra. Va, jie šaukai. Nu, super, pita. Taigi šimėjau. Tai vienas labiau, kuvienyti pasiimėt dujus. Nu, tai kaip nepasims, Lukai, jeigu nei vasinėlių nieko nėra. Būsta vienai. Būsta įkaliau vienai, viskas, pizė. Čiuks, kurva mačas, bybi, žinau, kurva. Cirkas, končinas cirkas, kurva. Zomu, daugiau laiko praleidau, kurva, negu... Pročiai, nahu. Tai vis tik Gerhas streamina. Ai, ne. Team match, let's go. Oi, vė, kurva, kur numestas, pizė. Tokia nesąmonė. Ar kitų
no number. Reloading! Nu taip, kurva, vyvydėjau. Karoč, visiškai vyvydėjau. Snipers, tai. Great. You're about to win. The red team doesn't have a lot of time left. Koldūnas kol kas ne... netriukšmauja, nenori triukšmauti, o dabar jau Koldūnas triukšmauja, triukšmauja. Jam arti zonyti, labai sekasi Koldūnai, na ir bus įdomu pažiūrėti, ką jis gero čia mum pasiūlis. Kadangi vienas likęs prieš pirmai buvo du pilni stakai, dabar jau kažką prarado, du svarną prarado Glorijai. Tai šiek tiek pusiausvyrą krypsta į trūkterus. Oi, išjungsta į pedą. Gerai, kad netrukdėtų išjungai į pedą. Trūkterorai po pirmo game buvo šešti, dabar jeigu čikinai jiems pavyktų išjungti, būtų gal net ir pirmi. Gal net ir pirmi, kiek kilų surašė, trys kilus kol kas rotis susirašęs. Hoplesas panokino Koldūną, ne panokino, o damišą. Tai dabar jau oficialiai 4-3 liko Glorijai prieš True Terrorus. Štai toks įsidėsimas True Terrorų. Pasisplitinę True Terrorai, o Glorija šiek tiek pasistekinė, bet Zonytis spaudė True Terrorus. Na ir dabar kokie neidai ar moliai čia padėtų, matom, kad molio yra užmesta, neidų matyti nėra. Skype nokintas, Edžiūnė, nokinamas princas, nokinamas ir Rusija susidegina. Rokis, ar pavyks Rokio atstovėti? Nepavyksta man pagauti Rokio. Rokis turi čia ridžiuką, dabar bando smaukintis Rokis. Ir prieš Hopelessą ir Murphy Rokis. Smaukas ant priešų. Gal aš jum du devai. Jungsiu viename po kairio matysite Rokį, dešinėje matysite Hopelessą. Ir Rokis dabar bando tiesiog išlaukti, tuo tarpu žinoma susikelia Glorijai. Ir jau trise dabar judės ir šansų tikrai minimaliai. Rokis nusprendžia mirti nuo zonas, labai protingas pasirinkimas iš Rokio pusės.
Tačiau Chickenas vis tiek keliauja. Ojojojojoj, čia šiandien, ojojojojoj, blėt. Penkiolika startas turėtų būti viskas gerai. Bet tu, kuriuo sakau, per klasikų šiandien važinėjom visos mašinos, ir kaip mašinos, kurva nesivarto nieko. Čia kurva Miramare, bybis čia žinau, kas čia buvo. Ar sakau, bent Aurimas su slyplė sugavo pašaudyt kurvą.
Нахуй. Duodam kaip saugia, ką? Galite išjungti nesąmonę. Kokią nesąmonę? Muzoną girdžiu. Gal čia įsijungęs? Gal čia tai pas mane kurva. Gal čia pas mane kurva. Nesąmonės. Išsipenka įrenginių brangiausių, paskui nemoka naudotis. Tai tik toks gliučin, kur... Tieks neveikia, jį man neįmėtė ir įsijungia į tik tokį garstą, kad ačiū. Ką vėl turėsim iš kokių neaiškių, blėt. Jau, dabar reikėtų tarkyti su jais. Šimts procentai leisvė. Taip. Čia nori visi. Kaip palauk, dar kiti gal ketur skris. Kiti iškart nėra skuodoks. Link sixpack'ų dar išleikė. Tai ten tie. Peri, peri, ten. Einame, švietai leidžiasi. Kurva, kurva, nu kas šį gliučiam pažaidėme. Man garsai dungo parašytų. Jie anteną, man atrodo, pareina čiuvas. Mano čia bugina arba čia čia mačiau parašiutą ir jis dingana. Kažko būtų nai. Mane prie nežinokim, kai kol mes pozicijas pasimsim. Mane šaudė skrendinį. Let's go. Pas... Galėčiau jau bandyti apeidinėti. Vienas antenas. Jo, jo, jo. Jau iš šitam gale. Pačiam kampe jau. Poziciją užsienęs naimti turėtų. Ne jo, bet aš dar neturiu net kopų. Tai sakau, ketvirtą turiu. Klausais. Ir ant barakų stogo čiuvas bėgioja atsargiai. Nu, dar vienas ketvirtas. Karatši, tai bus jūs su bizonu. Aš pabandau atsitraukti mašiną vėl rasiu. Apvažiuosiu su to. Aš bandau perbėgti ant lėkštės. Atsargiai bandėm, kur jisai. Subas. Jis čia buvo. Mark the location. I got supplies. Tečiau pareidinė link garažiukų čiūvai. Link jūsą? Einu. Jo. Ateinu daug. Kokie pušins jomis. Ta antenui, kad nukabintų. Kurva, kad čia neina užlipti ar ant tos dėžės.
Čia jau yra, sargiai. Watch out. Eik, na. Kur ten tas antenai, kurio vietą matau? Pačiam gale. Čia. Watch out. Spačiam viršui. Mane pušina, mane pušina. Nu tai. Pareina ir čia, ir čia, ir ten kažkur yra ir tas antenų, na. Tai visi trys. Antenai apčia, aš bėgu. Antena nulipo, tai blia. Pizda, na. Iš trijų pusių. Ai, ai, ai. Watch out! Watch out! Kad stendu. Daik tu, na, ne kaip taip yra. Trečia šalmas ir vieno kulko. Ir čia nedabėgs aš link tavęs. Ar tas antenai ten pasilikęs, kur valokas, na? GG. Praina pas mane. Net nesirodyk ir čiam. Kur nežinau, kur jie yra. Gaidys ne ginklas, kurva. Vos tik kabančiuosius. Nu, what the fuck, dar lagin kažką jis ir tai. Dėka, na. Kaip batagus.
Einam kokį liubiką sumesim. Gali. Tai nuset atgaidiškai. Nu, tai nuset. Oh. Čia nesąmonė. Ir nesąmonė. Gerai greitas, trumpas. Bum, bum, bum ir viskas. Cirkas, na. Da. Kur. Tai nėra ginklą. Turim, tai nachu. Nu, šiulkit bitės, na. Bet ta gynas kažkoks. Thank you. Už kur? Tai kur tu, Aurimai, pabėgai nuo manęs? Tai gyva nėra, tėvai, atsitraukia. Aš galvojau, tu čia buvai prie manęs, nahui. Čiuvas, kročiai, nugaras atviso, blė. Aš apsi nieko neturėjau umpikams, tėvai. Čia niekam tai dar yra, kažkur kempiam. Sergiai, gali būt kažkur. Ir mano dėžutė iškurti, blėt. Tai faktas. Kurio vieną ginklą turėjo, jisai sakė iškurti mano dėžutę. Ko tu ten tiek prisilūtinės turėjo? Ne. Reikia čia čiuvą atrasti iškurti. Pilain, čia dar turim vieną kemperį. Jis ant stogo ten kažkur įsimovęs, ant pačių viršus. Einu. Gaidos šamblė. Bet tam kaime yra pačioj. Yra kažkai.
Čia yra kažkur. Watch out. Aukštiau nuo kalno, blėt. Kūrai aš nematau. Kūrai nužudytas buvo. Ir aš tipo nebeprisikelsiu, ne? Ne. Dabį bidėjau, nahui. Tokį šlikštynę sužaist. Thank you.
victory belongs to us. Šiandien divaidai su vaihešais, kurva, kas susijėmė. Oi, da, bičiai, tau iš nugrus ateina, kur va čia laviekai. Neidas, bam, nėra, nahui. Na va, jungsim pažiūrėti pabaigą, nahui. Soul Thieves par beginėjo zoną, Daironas, Legend, Scorpion ir Zippo. Visi už zonos. O čia ką turime? Čia turime Glorio pirmąją komandą. Būtų įdomu pamatyti, jei jie laimėtų šitą geimą. Tai būtų pirmam geime top 3 abidvi, antrą laimi esportai, trečią laimi seniorai, karočio. Red Glory dominavimas būtų visiškas, ką? Dabar Glory pirmoji vietoje, antroji komanda, pirma komanda penktoje vietoje. Na, po šito game viskas pasikeis, nes su nulio taškų iškirito antroji komanda. Žiūrėsim. Šiaip iš tikrųjų divide, kur divide vapšiai yra? Divide 25 taškai. Dabar panašu, kad jie turi šansų. Čia jau 14 prišaudė, dar... Sorry, vierkai nebūsim mes načia. Kurva, aš vos girdžiu tą vierką. Ką jis ten pasai prisidaro, kurva tam... Labai blogai, Hebra, turit visus mačius. Jeigu jūs registruojate, visus mačius ištirai turit ir sužais. Beli, kiek turi prisidarsim. Pusė teleką prigarsim, tuos girdis. Grafika tik tai 7-2. Tai kad jis ten ir tik tokia streamin, kui žinais, ką jis padarės. Parodyti. Gal ne tokia didelė. Ir taip tyliai šneka, kad pizė. Šaudo belė kaip garsiai, o jisai ką šneka vos girdėti. Ir būkit geri, parašykit savo draugam, pasakykit, kad po skrimo bus, kas dar norėsit. O žiūrėk, dar NVO gyvo. O. NVO blamba, jie kaip pidžiulis irgi, karočia. Survival moka išgyventi ir pasimti tokį krentą, jau atrodo. Ei, Zephyras krenta. Maitas, dar viena, opa, ir skridas. Maitas, užjuda čia dabar, įlipo, Maitas. Gražu. Gražiai užjuda Maitas. Viena kila, ai, Zephyras šliaužia. Šliaužia iš čia, tai galbūt dar pavyks susirašyti antrąjį kilą. Nu, žiūrėti, NF4 per viršų, prasibrovėjai per tiltą. Ir Naitas gavo dar zonytę, dabar visi gavo realiai zoną, na, dabar jis gali būti problemų. Išskyrus fantastinį ketvertą, jie zonos neturi. Dabar Čmyrikas šoko į transportą ir jisai... Blemba, čia jie galėtų pasipušinti iš tikrųjų smeskį, kuris yra vienas kitoj pusėje, taip ir dar, dabar Čmyrikas, protingas sprendimas.
Glorija įsibarsti ir Zephyras, žiūrėkit, labai arti jau kryptiko, gali būti, kad prikeltas bus Zephyras. Opa, pažiūrėkit, kokį nušliaužimą padarė. Ir čia jam sumetė smaukus, gražiai, nežinau, kuris komandos draugas, bet tai gelbsti ir Glorijam tai suteikia papildomų šansų laimėti šį geimą visiškai... Na, F4 susikėlė, turėjo du nopus, bet susikėlė. Neidaus meskis, gražus neidas, kuris vėlgi sujaukia visą... Na, jiems sezoną, bet ten dar jį tuok menukų gal kurva kaip nors. Dabar žiūrėkit, tos meskis šliaužia pas kryptiką. Kryptikas it koks medikas dabar, visi pas kryptiką. Užmetė smoko, bet ne šitos pusės, o iš šitos pusės dengia, man atrodo. Ir tos meskis irgi dar šliaužia. Irgi dažiau žmeskis kryptikai. Kur tavo pirmosios pagalbos rinkinys? Tai jau žmeskis yra. Čia baisiai leidau prašliaužt kurva. Tai nu, kaip bet domiui taip jis da bus. Domis bet jis vienu nusineši. Nusineši dabar. Lieka... Liko trys groliai, Gloriai, Naitas, Divaidas vienas ir F4 visas tekas, kuriuo. Ir dabar, kol čia dabar veiksmo nenusimato, aš greitai žinu, kad Gloriai krisų ir jis išliks ant galvo. Ne, Gloriai jau nuvėjo. Tai jūs kokį jau šitą geimą? Naitas jau gavo, nes... Ai, dabar jau zonos nebeturi. Dabar 50-50 zona, karočia, ir F4 ir Gloriam. Sakiau tarpinius rezultatus, tai kad Glori antrojo... Ženytė jau įėjo į zoną. Du balsai, koldūnės, du balsai. Penki balsai, kad tos komandos, kuri laimėtų, įrašiau. Dar ne, da, gyvas. Nonas, Unity, Softas, Arnas ir Kukį. Dar ant gulų. Sorry, Hebrite. Ne, dar rodo, mini mapo yra. Jokio nuraimimo. Opa. Jūs meškiui prasuko. Jeigu jūs laimėsit ir aš bus neįrašęs, tai tik tai įrodysit savo. Naitas tau ten stipriai problemų turi. Niekas netikėjo jumis, o jūs tai paėmėt ir padarėt. Divaidas dar eina per hatikės. Man atrodo, kad jisai zonui. O gal ne? Naitui tenka judėti į savo sapratus. Čmyrikas vis dar gyvena, Glorijai. Glorija ir fantastiškasis ketvertas dabar lupasi viens kitam ir kokie baisiausi priešai dabar Noja gydosi, o Noxis krito, dasimuša, Deivis ir Genytė dar yra gyvi. Zonytė nuo šiftų, nors fantastiško ketvirtas. O tu žiūrėk, fantastiškas ketvirtas, biškį apmažėjau, liko trysia ir jau viens man šotinis. Sen turi medydą pasigydys. Turės visi išjudėti dabar, o vyrytė. Ir čia F4 turės zoną. Opa, Šmirkas out, liko dvi komandos. Trečioje vietoje Divaidai krenta, užsirašo savo 10 placement pointų ir ten prišaudė kilų, tai tikrai geras gėjimas jau bus, gal net ir geriausias. Pažiūrėsim, kas laimės. Oho, ne geriausias, vis dėl to geresnis tikrai jau bus F4 komandos dar. Ir jie yra favoritai čia laimėti, nes turi poziciją, iš kompaundo turi išsidėti Glorija, Zephyras, nokintas, asmenys, bando pridenginėti, krenta Genytė. Gražiai čia pasinokina kryptikas. Oi, ble, kryptikas neįda prisleido, nu, asmeškis nuo jie. Štai tai, kol pasikirtu. Kelia Genytė. Deivis. Jūs prieina, Usmeskis pasiūtė žvėrių. Genytė liko viens vanšotinis. Genytė lovinis gydosi dabar už medžių Genytė. Ar pavyks Usmeskį išsinešti visus fantastiško ketverto narius? Bando konfirminti. Ai, ne į tą pusę, kaip jis taip nužiūrėjo į tą lavoną. Prarado šansą padaryti tokį. Ir nedamušinėjau ir nesusirinko kilų realiai dar. Gal ne 4, bet 3, man atrodo. Pridaužė. Fantastiško ketvirto. Normaliai. Narius, bet tačiau yra... Gražu. Gražiai pabaiga. Jo. Gražiai pabaiga. Wow. Vertas dėmesio buvo pažiūrėti. Visų mes prisijungt, nachui.
kažkaip čia mums šiandien baisiai, baisiai nesėkmingai viskas klostosi. Jaučiu, ir čia bus problematiškas mačas kažkodėl taip. Bus įtariu vienas prasčiausių pasirodymų mūsų. Na, bet ką dabar? O ką dabar? Kam dabar lengva plėti? Viršinys. Prie septynės paėmės. Įsivaizduoju, manau, kad nelabai. Nu, davai, chebra, lėkim. Kas yra? Kuri bukai? Apdaužiau saviškas. Su kepetūra. Elnium. Elnium. Į kem bravų pusę mačiau nuvarį. Nematau čia lyg aplink mus. Tai yra. Kol kas.
šeštą galiu paduoti. Paimčiau, jeigu niekam nereikia. Štretą išmečiu. Būrimas vieta juda. Ką žinau, kažkur sakinėjęs. Garas išaudėsi. Tai kaip visas? Ant kalno. Ant kalno ko tai? Stem. Parbėgau, bet vaikai tą pusę parbėgau. Visi. Nu kurva. Kas yra vaimukai? Neužlipu ant akmens. Tai prie pat angaro. Ne. Dabis pas mane. Pas jūs pravažiuoju tam. Watch out! Numylė lengvų kempų. Tai čia skautas gal? Mhm. Gal va, tak būtų. Watch out! Ten nuvažiau. Marked a location. Linda viens ten. Aš žiūrėjau, būt jam po pusę, kad nepareitų nugaro. Kažkiek. Bakis. Tas čia išvažiavo. Watch out! Watch out! Važiuoju. Važiuoju, jaučiu saviškių susirink. Reikia bent chatas užsiimt, manau. Bent viena. Kur jis išvažiavo? Į paradais? Watch out! Jo, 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 tapasi. Aš tu baigiau nemačiau čia, kad kalną kiltų kažkur. Į patį paradaisą. Tai gal kažkur juda susirinks, huizna iškaišė. Mesta.
Praeinu iki pastesiu. Aš tą būdelę pasimsiu. Kaip iš čia važiuos atgal? Aš bebėgsiu ant kalniuką pasižiūrėt. Vagis. Vienas. Prie manęs kažkur mašiną daro. Pas mane važiuoja. Sustoja. Watch out. Nematau vazą, bet nematau čiūvo. Mačiau biškį, opa, gražu. Viskas. Kur link paimenu kažkur, kad galėtume į kitą. Ten palei Marko vitorio. Reikia iškart į kitą pusę kažkiek. Galim. Tom kurva mašinu, kurva. Kažką jau ten sapysia įvyda. Lagino į priekį. Čia lūkintas. Jo, čia sulagino, čia bus. Pasiimam šitą kompaundą, bet čia. Benzovus. Pradį, pasižiūrėsim, kas čia vyksta. Durys iš parškytos. Kainonė, nieko negirdėt, nematyt. Ne. O, yra. Jie girdėsi. Čia gal labiau ant kalno, ne? Ant kalno. Kažkur jo to pusėj. Marked a location. Bet nematau. Tu aš pabėgau. Aš irgi noriu iš tų kompaundų išlysti. Su ten. Apnuokinu. Jie ten toliau realiai galėtume pabėgti iš ten kalnų. A, man reikia. Watch out! Tik jie mūsų nesitikės man. Nu, galo dar reikia nepamiršti. Aš jai kadas neikinsiu. Ne, čia pačiam painanė. Ai, painanė su kalnu. Painanė ir ne painanė. Ne, ne, smaukai, matau. Aš neįtinti. Watch out! Pain. Pas mane vienas. Vietuose hatuose. O kurva ir iškart į galvą, kas per bybis? Eik tu nahui. Nu kas per hui, ne kurva, aš nesuprantu. Gautilo. O, mane iš nugaros. Na, šaudlindas.
What the fuck? Watch out! Vieno markino, kitas vieno gyvo. Tai aš ten anome nebamušiu. Aš pas tave. Aš ten nugaro į... Watch out! Tris ečiotus pataikiau mažiausiai. Vienas nokintas, kitas vieno gyvo. Thank you. Čia ant kalno, tai dar vienas pas mus turi būti, tas Davis. Iš vieno mūnų. Ten smokai. Jo, jis ten. Tik vėsiu, tai. Kairiau slypdės, kairiau prie medžių buvo, kur dūmai baigė. Per kairę pusę to medžių pykinu. Ramu man kalnai čia. Man dar vienas prekmens. Vienas tolus. Šitas nuo kalno svarbu, kad neteikti. Šitą... Bet čia bandysiu biškelį iš klausų pasižiūrėti. Ir ten galima atkasti mane. Kad jau žiūrėk su DBS'u kažkur kitur, ten atėjo F4. Gal. Jau painanė yra. O dėžutė kažkiek. Ir nelėmės. Nu kurį čia mane galėjo ateiti? Ten visą kymą po nugaro ir jie kaip debilą žaidžia. Bagis nugarai. Vienas hečiota. Girdėjau. Vienas hečiota ar dubodžius gal. Bet čia neaišku kur zoną numes. F4 va dar daužia kažką kitą įsi. Jo, jo, pirma daužia. Mes dar zonai mums pareis painanas, ble, ką čia darysim? Ble, reiktų pagėgą. Į tas hatas paėdėm. Mėlynų. Arba į hatas. Mėlynų galim. Bandyti. Arba į hatas. Tu gali pabandyti bėgti, aš tai pabandysiu pridė. Bet palauk. Čia daug rūkada. Gali bandyti bėgti. Ant jie lakstai. Bėga jie traukės. Vienas gyvas įtraukė per kalną. Vienas galas. Aš pėjau saugus. Reiks lyplės. Davai, na išsivalė. Nežiūrėk tų kalnų. Žiūrėk nugar, Aurimai. Tai tie greit nepareis. Jie prie pataikys. Ne, ne, hatose. Ne, ne, o jie čia per ridžą buvo. Pumpa hatose įsivalė davai tai paskutinis glorius. Tad padavė 100%. Nu va ten sujūdimas kitoj pusė. Dagis kažkur. Gal prie akmenų da važiavo? Jo. Man įdomu kur čia nuo kalno kur šaudė. Jie dingo per kalną, žolinį ėjo. Jie bėga kairien, kairien bėga. Jau čia į zoną. Ne, bet šitie tai ant kalno zoną, šitie vakaro žymė. Ant mėlynų. Ei. Kur jie dingo? Ehui, znai iš. Nes belikai kalbėjau. Tai tam tu 400 vyro, tai juoda viską. Labai prasimu. Viens bėga kalnų. Mhm. Kai dešinėm bėga. Watch out! Bagi pasiėmė. Sustojo? Magai, tai. Nokinu išsi. Išsinokinu, dabar važiuos. Kalnų bėga, kalnų bėga, kalnų bėga per akmenį, Aurimai. Išlindo tie dar, ble. Esai va čia hatą. Watch out! Kas tave, čia papušins kur? Nuo akmenų.
nuo mėlynų. Atsargiau, ten jie trys. Stalą mušinėjau ir tik to pamačiau. Nespėsit pasikiauti. Spėsiu. Thank you. Давай, да я очень бурый, даже это стало до батаги. Давай. Что это с дубоджей? Ну курва. Nesustabdoma jėga yra divaidai šiandieną. Nu, fantastiškasis ketvirtas. Ten buvo komanda susiplaka. Davis nokinamas dabar kelias, nesikelia netgi, dabar smaukai sukuria priedangą Davis. Čia Hansas prilėkė. Na dabar jau reikia kelti, labai jau nedaug gyvybių likę Davis. Ir kas blogiausia, tai kad čia blėt divaidai viską girdi ir jie ateina iš nugaros. O, mama, padėk kažkam, padėk žaidėjam prieš divaidus. Gal tas ruduo, kuris? Maladoj, pasiema bangę ir pisa į medį. Pasiema bangę ir urina į medį tiesiog, kad čia be galinė ratą. Va tokį pritūpęs ant vieno kelienio sušaudo. Nu ir krenta, maladoj, pagaliau po kampo damušku. Nu, šonuolis. Nu dabar kelias, jis lyplės esu po kampo, o juos atpušina Čmyrikas ir Vava, už zonas visiškai pušina, tai čia dabar tikiuosi, kad ten Vava pamatys ir užsidarys. Nu, čia, net nežiūrėjau tą pusę, nes nelabai, čia, nelabai ir intrigos buvo, kaip čia viskas baigsis, kažkaip viską tiesiog šluoja šiandieną divaidai, tai... Ką mes čia turim? Dabar turės jie judėti į openą, nu ir neaugi niekas jų blėt neužsidarnės, hebra, nu nejokaukit, what the fuck. Soul Thieves, blėt, žiūrėkit ne į tą pusę, kur jūs žiūrit. Niekas jų nežiūrė, tai ką tik jūs gavot noką nuo jų, hebra, what the fuck. Dabar juos apšauna, nu tai turit uždaryti openais, bėga. Openais bėga ir šaudo, kur yra žmonės. Pagaliau Čmyrikas nokinamas. Ir Vovačka, viena kulka Vova. Toliau bėga Vova. Pataikykit tą kulką. Moja. Kas nors. Bet kas? Soul Thieves! Kelias, kurio. Prisikėlė.
Ar jūs jokavot? Ten gale dar karočiam buvo valosi ketvertą. Šis gal ketvertą vadinsiu. Čia true terrorai su Soul Thieves, tuo tarpu užbėga divaidai ir vėl, blėt, divaidai prisirinks čia kilo. Nu nahui. Jį turėjo net belygę. Ne, čia pizdės jau yra. Čia jau yra pizdės, blėt, tu galėjo damušt, nu aš nesuprantu. Openais, jie laksto openais, jie žaidžia klasikus. Ar galit kas nors juos nubausti? Come on! Pagaliau, kurva, mirė, blė. Ketvirtoj vietoj. Nu ir dabar žiūrėsim, karoš, nes jie ten prisidaužė vieninkė, karoš, kiek čia tų kilų prisirinko. Bet tai man atrodo, kad užteks, kiek jie prisidaužė. Kiek čia, 15-16 kilų, o gal neužteks, 16 ir ketvirta vieta, 8, tai jie surinko 24 taškus, 24. Tie aštuonis. Ne, kad nuoja, turi ištemt, nuoja! Ne, nuoja neištemt. Nuoja neištemta ir ką mes čia turim? Ir turim divaidų pergalę, man atrodo. Aš jeigu neklystu. Nu jo. Nes NVO. Tragiškiausiai skrimsai turbūt per ilgą laiką, tikrai ilgą laiką. Ką papisi? Ką, gerai, hebrytė. Kiaušim ilsėtis, pasimatysim, ateinančiai nikėt.